Labą dieną visiems! Aš esu Lietuvos jūrų muziejaus edukatorė Vestina. Šios edukacijos metu aš jums papasakosiu apie Baltijos jūrą, sužinosime daug įdomių faktų apie Baltijos jūros gyvūnus, gilinsime žinias apie Baltijos jūros vandenį ir atliksime įdomų eksperimentą. Baltijos jūra – mūsų namai. Tačiau ją namais vadina ir Baltijos jūroje ar virš jos gyvenantis gyvūnai. Šį kartą pakalbėkime apie vandenyje gyvenančius gyvūnus, kuriems Baltijos jūros vanduo yra atgaiva. Mūsų jūros vanduo nėra druskingas. Ties Lietuvos krantais galime pamatuoti vos 7 druskingumo promiles, o keliaujant į Baltijos jūros šiaurę druskingumas mažėja. Kai kur nesiekia net 2 promilių. Kodėl jis toks nedruskingas? Maždaug prieš 13 tūkstančių metų ištirpęs ledynų vanduo Baltijos jūrą padarė gėlą. Bėgant metams į Baltijos jūrą pradėjo tekėti sūrus vanduo iš Atlanto vandenyno. Šis vanduo į Baltijos jūrą turi patekti pro 3 labai mažus sąsiaurius, todėl sūraus vandens nėra tiek, jo galėtų aprūpinti visą Baltijos jūrą. Sužinojome, jog Baltijos jūra nėra labai druskinga. Tačiau kas mūsų apysūriame vandenyje mėgsta gyventi? Baltijos jūroje galima sutikti apie 40 rūšių žuvų. Jūrų muziejaus ekspozicijoje galite pamatyti lašišą, ciegorių, menkių ir kitų žuvų. Žuvis dėl vandens temperatūros ir sūrumo yra ypač jautrios. Baltijos jūra joms yra palanki vieta dėti ikrus ir gyventi. Taip pat Baltijos jūros vandenyse mėgsta gyventi ir ruoniai. Visas Baltijos jūros rūšis galite pamatyti ir Lietuvos jūrų muziejuje. Šių rūšių yra net 3. Rytų Atlanto paprastieji, Baltijos žieduotieji ir Baltijos pilkieji ruoniai. Iš šių rūšių daugiausia apsilankantis ties Lietuva yra Baltijos pilkieji ruoniai. Ruoniams druskingumas neturi didelės įtakos. Jiems svarbiausia yra pasimaitinti ir susilaukti mažylių. Kas dar be žuvų ir ruonių gali slėptis Baltijos jūros dugne? Baltijos jūros dugne mes turime daug paskendusių medžių, kurių kadaise buvo sausumoje. Tačiau dėl ledyno tirpsmo liko dugne. Vienas toks medis tūkso ir mūsų muziejaus ekspozicijoje. Šių medžių sakai, mums Baltijos jūros dugne paliko nuostabų Lietuvos auksą – gintarą. Todėl esant didelėms bangoms, jo galime rasti krante. Jei nesate radę gintaro, galima jį nusipirkti. Tai kodėl gintaras Baltijos jūroje neplaukėjo, o guli jos dugne? Šį klausimą padės atsakyti mums eksperimentas. Galime pradėti mūsų bandymą. Mums prireiks 2 stiklinių, vandens, arbatinio šaukštelio, druskos ir gintaro. Dabar pabandysime pasidaryti Baltijos jūros vandenį. Paimkime pirmą stiklinę. Įpilkime į stiklinę vandens. Pilkime tiek, jog apsemtų pusę jos. Paėmę arbatinį šaukštelį, įdėkite pusę šaukštelio druskos. Išmaišykite. Įdėkite gintarą ir stebėkite jį. Dabar pabandysime pasidaryti raudonosios jūros vandenį. Paimkime antrą stiklinę. Įpilkime į stiklinę vandens. Pilkime tiek, jog apsemtų pusę jos. Paėmę arbatinį šaukštelį, įdėkime 4 šaukštelius druskos ir išmaišykime. Įdėkime gintarą ir stebėkime jį. Jei jūsų gintaras skendo pirmajame bandyme, reiškia, jog jūs teisingai padarėte Baltijos jūros vandenį. O jei gintaras plūduriavo, reiškia, jog gintaras nebuvo tikras. Jei jūsų gintaras skendo antrajame bandyme, reiškia, jog jūsų gintaras taip pat nebuvo tikras. O jei gintaras plūduriavo, jūs teisingai padarėte raudonosios jūros vandenį. Tai kodėl gintarai Baltijos jūroje neplūduriuoja? Atsakymą jau turbūt žinote. Baltijos jūra nėra tokia suri, jog pakeltų gintarai paviršių. Todėl gintarai ir yra likę įkalinti Baltijos jūros dugne. Ačiū, jog buvote kartu su manimi ir išbandėte šį eksperimentą. Iki kitų susitikimų.